Toliau einam prie parametrų užkūrimų. Prime pulsas. Prime pulso aš nenoriu ir dažniausiai jo net nenaudoju, o jeigu reikia, tai tada gali įjungti bet kada. Čia iš esmės tai ką reiškia, kad įjungiam degimą ir purkštukai įpurškia iš karto biškį kūro, kad lengviau kurtusi. Bet aš nenoriu vien dėl to pradžiai dabar, pavyzdžiui, kad aš nežinia kiek kartų tą degimą junginėsiu dar nekurtamas mašinos, tai ten privarys bereikarų makuro ir žodžiu, o šiaip tai aš apsėjęs dažniausiai ir be to, be šito dalyko, tiesiog kuriant ten padarai, kad švirkšteltų to kuro ir viskas būna normaliai, jeigu viskas gerai veikia. Čia gali dar padaryti, kad juos visus kartu, tarkim, kuri starterį ir ne tai, kad pirmą, antrą ten taktus purškėt tiem cilindram tada, kada reikia, reiškia, bet gali padaryti, kad visus visiems cilindram kartu purkštų. Tai irgi šitas dažnai pagelbėja tiesiog užkurt cranking threshold. Tai čia reiškia šitą dalyką tiksliai nusistatyti, reiktų tiesiog supti starterį atjungus visas rytes viską ir žiūrėti, kokias apsukas mes pasiekėm. Tai per kompą vėlgi galėsim pažiūrėti, bet kol kas aš negaliu čia kažką patikslinti. Iš esmės, tarkim, sukom starterį ir pasiekė 350 ten apsisukim. Tai tada šitas va tokie va 400, tai būtų plus minus aukso vidurys. Bet čia, jeigu sukant starterį su geru akumu, nes čia reiškia, nurodom 400, tai kol nepasieks 400, variklis galvos, kad mes jį kuriam tiesiog ir jisai neužsikūrė dar. O kai peržengia šitą, jisai reiškia, supranta, kad užsikūrė ir tada pradeda vadovautis kuro lentelėm, degimo lentelėm ir visom kitom viską paleidžia, laisvos jėgos reguliavimas ir panašiai, kuris skirtas yra dirbančiam varikliui. Nes kūrimas ir dirbantis variklis yra atskiri dalykai. Tai tas tiesiog vat, šitą ribą nurodo, su šitom apsukom nurodai. Čia galima dar padaryti, kokios apsukos turiu. Nu, ta prasme, kokių apsukų žemiau jau užgesintų variklį tiesiog net nebandytų kompas toliau jungti purkštukų ir kivirkšties. Tai čia 60 nurodyta yra gan mažai, bet galima bus ir padidinti. Aišku, kai kuriuose kompuose net nebūna to, tai būna kartais ten prieš pat užgestant arba jau užgesęs variklis ir sugalvoja dar ten kokią kibirkštį uždegti ir tada būna toksai puf garsas. Tai čia realiai principai, kad tokių nesąmonių bereikalingų nebūtų, tai šitą dalyką nustatai. Kituose kompuose net nėra šito dalyko. Cranking ignition angle, tai čia aiškiai irgi, kai sukam starterį, kokiu kampu duoda kibirkštį, tai plus minus 10 laipsnių yra normalu. Čia nežinau, reikia pažiūrėti, ką čia rašo apie šitą dalyką. Jeigu uždedam, kompas stebi akumo voltažą ir pagal tai purkštukų atidarymo laiką reguliuoja kūrimo metu būtent. Kūrimo metu, aišku, nukrenta voltažas nemažai, tai logiška, kad turėtų daugiau atidaryti purkštukų. Tai gal ir visai neblogas variantas, bet aš nežinau, ar tikrai jo reikia ir net ir aišku, kad visais atvejais nereikia ir faktas, kad kituose kompuose tokios korekcijos nėra. Ir šitą dalyką, aišku, gali kompensuoti tiesiog cranking enrichment pakeitęs, tai reiškia, kiek duoda kuro tuo metu, kai kuriam mes variklį, bet jisai nėra dar užsikūręs. Tai čia tokia kaip šitas dalykas korekcija, kuri galbūt ir visai gerai, nes nereikia taip stipriai riebinti to kūrimo. Na ir šičia turim cranking fuel, kiek duoda mum kūro, kaip sukam starteriu. Ir faktas, kad priklauso nuo temperatūros variklio. Tai kuo šiltesnis, tuo reikia mažiau kūro, kuo šaltesnis, tuo daugiau. Ir kadangi mes nieko nežinom, tai tiesiog paliekam taip kaip yra, nes čia tiesiog šitus parametrus keiti. Jei matai, kad trūksta kuro padidinį, jei matai, kad per daug tai pamažinį. Nu ir esmė, kad čia yra toksai žaidimas, kuris užtrunka kelis kartus, bent jau minimum kelis kartus, kol šaltas variklis užkūrimus, iki kol pašyla, tai žodžiu, kuri gesini ir panašiai. Tai kol kas nieko nežinom, paliekam kaip yra ir tik šitą lentelę pirmų kūrimo metu mes pasiliksim pagal tai, kaip užsikurs ar neužsikurs. Cranking fuel. Antra lentelė yra skirta, tarkim, jeigu mes norim benzino ir etanolio du mapus turėti atskirus, nu tiesiog turėti, kad nereiktų iš naujo programuoti, arba ten mapų persikelti. Tai tuos mapus galim junginėti nuo šitas lenteles su irgi išvesti ten mygtuką, gal ne tą patį ten, kaip iš tai rodžiau, bet esmė, kad čia aktualiau, kai yra etanolis ir benzas ir norisi persijungti.
kai supilam kitą kurą, nes vėlgi etanolio reikia daugiau šaltam kuriant ir aplamai reikia daugiau kuro, o benzino reikia mažiau, tai vėlgi šitos lentelės skiriasi. Lygiai tas pats būtų paaiškinimas, kaip aš E30 buvau supylęs etanolį vienu metu ir buvo šaltesnis oras ir jis nesikūrė. Dirbo normaliai, nes aš pariebinau šiek tiek, kiek reikėjo, bet šaltas nesikūrė, nes šaltam reikėjo dar žymiai daugiau kuro. Tai čia žodžiu toksai dalykas, kurio mums irgi nereiks, nes mes etanolio neplanuojam pilt. Kuras pagal TPS reiškia, kai mes sukam starterį, kol neužsikūręs variklis, ir čia pagal tai, kiek gazo duodam, tai rodo, kiek mum to kuro duos. Čia vadovaujantis yra šita lentelė. Na žodžiu, 20 laipsnių duoda 5,5 tiesiog milisekundžių. Jeigu mes duodam gazo čia nuo 0 iki 70, tai duoda tas 5,5 milisekundės. Jeigu duodam 9%, tai duoda 60% 5,5 milisekundės dalies. Tai reiškia, nu, ten žodžiu, beveik per pusę. Jeigu duodam 100, tai reiškia dugnas, tada iš viso neduoda kuro. Ir ką šitas dalykas daro, jisai yra šiaip geras, ypač kol nesumapinta normaliai. Tai pavyzdžiui, jeigu užpila žvakės, tada numiname dugną, sukam starterį, kuro neduoda ir išdžiovina žvakės. Ši čia padarysiu nulį. Už tai, kad ant TPS kartais būna, ta prasme, nu, aišku, aš sukalibruoju, taip padarau dažniausiai, kad jis 101 koks procentas būna, kai dugną nuspaudžiam, nes, nu, tas 100 kartais, žodžiu, esmė tame, kad geriau, kad virš vieno matytų negu 99 ir paskui kažkas normaliai neveiks, kai mes dugną užspaudžiam. Tai, aišku, kaip ir okay būtų, bet jeigu, tarkim, nesukalibruojam TPS taip, arba jis tiesiog, nu, nesuveikia ten, kai 100 dugną nuspaudžiam, arba nedaspaudžiam netyčia, tai tada gausis, kad vis tiek duos kuro. O aš nenoriu, kad jau duotų, arba noriu, kad jį duotų normaliai, arba iš vis neduotų, tai principe čia šito irgi nereikia, nu, bet gal kažkuriom situacijom ten, tarkim, reikės, kad biškį duotų to kuro, tai galim palikti čia ir 60 tokią kreivę, kad tipo, jeigu nedugnas, tai tada biškį dar duos kuro ir gal ten geriau kurtųsi. Priming pulsas, tai ten vėlgi mes jį išjungiam. Primingo nėra, bet jeigu mes jį jungiam, tai tada čia nurodom įjungus degimą, kiek kuro išvirkščia, kiek milisekundžių švirkštelna kuro. Kiekvieną kartą įjungus degimą, tai čia žodžiu man nesvarbu, aš išjungęs, tai lentelėje gali būti belekas. Čia dar yra tokia funkcija, kurios irgi kiekvienose kompuose nebūna, tiksliau sakant, nuo aštų kompų milijonų nematęs, bet šitam pirmą kartą matau ir visai neblogai neskamba, kad jeigu sukam starterį, praeina kažkiek tai sekundžių ir tada duoda kuro kitą kiekį, tarkim, jeigu nesikūrė kažkurį laiką, reiškia, kad yra per riebu ir jisai duoda mažiau biškį kuro, arba atvirkščiai, nu šiaip dažniausiai kaip tik daugiau gal reikia duoti. O šičia, jo, čia rodo, kad mažiau, nu esmėtame, kad galima padaryti kaip nori. Principe šito dalyko manau, kad neprireiks, nes ilgiau negu 3 sekundžių suk starterį nelabai yra normalu, tai reiškia, kad reikia tiesiog sutvarkyti tuos visus cranking enrichmentus ir panašiai, kad nereiktų suk daugiau negu tiek. Bet jo, funkcija yra, tai ir jinai visai čia nemaišo. Ką turim toliau? Enrichmentai. Visi reiškia pariebinimai, nu, kas susijęs su pariebinimu. After start, tai reiškia, nesvarbu ar šilta ar šalta, užkūrus visada reikia, kad duotų šiek tiek daugiau kuro, negu kad, nu, reiškia, kol kamera išyla ir ten viskas susidėlioja. Tai čia yra, reiškia, kiek trunka ciklų tas pariebinimas. Po užkūrimo, tai 100 kartų apsisukęs variklis jau tą numeta šitą žodžių pariebinimą papildomą ir dirba tiesiog pagal tai, kaip ten pagal temperatūrą visi ten tie pagal mapą. Tai čia vėlgi, aišku, tuos ciklus galim padaryti kokius norim, kol kas mes nežinom, kiek mums jų reikia, tai mes niekur nedarom, o kiek jų reikia, tai nustatyti galima pagal kuro mišinį stebint, kai užkuriam, tarkim, būna ten, nu, tarkim, mes siekiam, kad būtų ten 14,7 tobulas tas mišinys ten baisiausiai. Ir kai užkuriam ten, jisai, nu aišku, kai užkuriam tik biškį, geriausia biškį riebiau, nes nu, tiesiog laimingesnis variklis. Tai ten tarkim apie 13, tada žiūrim, kad po kokių 2 sekundžių jisai jau pasidarė ten 14,7, 15 jau lipa ten. Ir kaip dar dirba variklis, padirba ten kokią, nežinau, minutę ir grįžta vėl prie ten 14,7. Tai reiškia, kad reikėjo mum after start enrichmento biškį ilgiau. Ir tą žodžiu mes ir padarom, pailginam daugiau ciklų tada. Ten, nu, aš kaip pavyzdį nežinau, čia šito, ar čia per daug bus ar per mažai man, bet principe taip sekt.
kiek laiko ir kiek stipriai. Tai vėlgi, jeigu per daug pariebintų, tada tik užkuriam būtų ten 11 kokia ten ta EFR, ten tas mišinys. Jeigu per mažai, tada tik užkūrus ten virš 14. Nu ir panašiai, žodžiu, tai pareguliuoti reikia ir kiek laiko, ir kokį kiekį prideda. O čia yra acceleration enrichmentas, labai svarbus dalykas, kuris yra nuo neatmenamų laikų ir karbiuratoriuose, tik tai kad viskas veikia ten mechaniškai, o čia yra elektroniškai ir mes galim statyti viską, nu, per kompą, žodžiu. Tai reiškia, kai mes duodam gazų tuo metu, iš karto daugiau kuro duoda, negu kad pagal tą gazą ten skaitytųsi. Kad normaliai apsukas priimtų, nebūtų prispringimų ir panašiai. Nu, kitaip sakant, neusiliesintų mišiniai. Tai čia visokie nustatymai, šičia reiks dar pašlifuot, kaip čia veikia tas enrichmentas. Na, čia žodžiu, visokių galima įjungti dar dalykų. Esmė, kad šitą reiks pačiam pastudijuoti. Čia su tuo enrichmentu būna dažniausiai pažaidimas kokios valandos ar dviejų, kad būtų labai fainas tas gaziukas. Ir vėlgi dar vienas dalykas yra šaltam varikliui enrichmento žymiai daugiau reikia. Tai, pavyzdžiui, Speedino buvo senam softe, kad nebuvo to dalyko, kad šaltam varikliui enrichmento ten gali kažkiek pakeisti negu šiltam. Buvo tik tai vienas enrichmentas. Ir reiškia, kai užkuri mašiną, tai net neina gazo, nepriima normaliai šis gestą. Tai kuo labiau šyla, tuo paskui jau geriau priima ir kai pilnai pašyla, jau puikiai priima. Nu, reiškia taip, kaip būna jau sukalibruota, jeigu būna puikiai sukalibruota. O šį čia tai dar nemačiau aš to cold enrichment, kažkokio tai multiplierio ar kažko tai, bet jisai tikrai čia turi būti, nes kompas čia ne kažkoks gaidžiukas ir tikrai nenaujas. Čia dar turim deceleration enrichment, tai reiškia, kai atleidžiam gazą, kiek mišinys būna, tai mišinys šiek tiek turi liesesnis būti negu pagal lentelę tuo metu, tai vėlgi čia žodžiu, reiks pakalibruoti. O čia yra lentelė after start enrichmento, tai reiškia, kiek prideda kuro nuo to, kaip turėtų šiaip normaliai pagal lentelę. Ten kažkiek pagal lentelę to kuro ir čia pagal temperatūrą. Tai after startas, tą laiką, kuris ten nurodytas žodžiu, prideda tiek procentų kuro daugiau. Tai čia yra 100%, reiškia nieko neprideda. Tai pagal situaciją tiesiog žiūrim, jeigu liesa biškai būna kažkurį laiką, tai kažkiek mes ir padidinam. Kažkiek dažniausiai reikia, bet paprastai stipriai nereikia. Šiaip ant starleto tai labai stiprokai reikia padaryti ant šilto variklio kažkodėl tais. Būtent ten, kai būna pašilęs normaliai. Nežinau tiksliai kodėl. Tada pašilimas variklio. Nu čia va, sakyčiau, visai logiškai ir man patinka, kaip ta lentelė baziškai padaryta. Reiškia, 9 laipsnių pasiekia variklis ir 100 būna laipsnių. Nu, 100% pagal lentelę dirba kuro mišinys. O jeigu mum kaista variklis, tai šiek tiek pariebina mišinį, jeigu dar kaista, dar biškai pariebina mišinį. Tai reiškia, vienas dalykas, tai riebesnis mišinys geriau aušina variklį, kitas dalykas, mes matom, kad pariebus ir mišinys ir kažkas negerai, tai reiškia, kaista variklis. Ir dar vienas dalykas, kad nebus taip, kad priešingai, kad užsiliesins, tai jau geriau užsiriebina, negu užsiliesina. Tai šitą plus minus paliekam ir realiai iki 9 laipsnių šį čia. Tiksliau, nu, nuo šį čia iki galo nieko man nereiks keisti, greičiausiai aš nekeisiu, nes nu, tiesiog logiškai padaryta taip, kaip man patinka. O šitą visą dalį, kas liečia pašilimą variklių, tai vat reiks pasižiūrėti, kaip man nuo variklių būtent labiau patinka. Ir nuo kiek laipsnių jam jau nereikia riebinti. Čia yra pašilimas, čia jisai veikia grinai pagal temperatūrą visą laiką. Jeigu 20 laipsnių temperatūra variklių yra, tai jis visada ir pariebins, reiškia 128% dirbs lentelį. Jeigu pilnai pašilinę, nu, ta prasme, 8 laipsnių, tai 100% lentelį dirba tiesiog taip, kaip nustatyta. Tada čia turim acceleration enrichmento lentelę. Pagal tą lentelę, tai kaip greitai mes gazą spaudžiam. Jeigu mes iš polieto spaudžiam, tai gazo to pariebinimo nereikia daug. Jeigu mes taigi spustelnam gazą, nesvarbu ar daug ar mažai, tai tada reikia daugiau, nes mes taigi oro srautas padidėja variklį. Tai reiškia, kad pagal lentelę neužtenka kuro, reikia jo daugiau. Tai va čia tas staigumas ir pagal tą staigumą, kiek kuro daugiau reikia paduot. Šitą lentelę irgi nelabai matyta, bet panašu, kad galima ją panaudot. Tiksliau, greičiausiai mes nekeisim, nes niekad problemus labai akivaizdžios nemačiau čia nei starleto, niekur. Bet nuo to, kiek mes gazo laikom, būtent tuo metu nuspaudę,
Tai priklauso, kiek enrichmento padarys, kai mes jo daugiau nuspausim. Logiška, kad kuo daugiau gazo, tuo mažesnis skirtumas, kai mes paspaudžiam dar daugiau gazo. Nu, ta prasme, oro gauna mažesnis skirtumas būna, kiek oro gauna daugiau, negu kad nuo pat laisvų apsukų, kai spustam. Tai ir turi pariebinti mažiau. Tai čia vat šitas dalykas galima iškoreguoti. Šitus enrichmentus reikia tvarkyti tik tai po to, kai jau mūsų kuro lentelėje stovi vietoj. Tai čia dabar tik tai reiks patvarkyti, kad dirbtų variklis, o galutinai padarysim tik tai, kai jau bus sumapinta pilnai lentelį kuro ir degimo, tada galima bus žaisti. Bet čia tiesiog dabar pasižiūrim, kad viskas būtų plius minus ir šiaip paaiškinu, kaip kas veikia. Dar vienas dalykas, kas čia jau šitas dalykas dažniausiai būna kompuose, kituose, tai pagal apsukus. Jeigu mažos apsukus, vis taigi duodam gazo. Tada reikia pariebinimo nuo to gazo spustelimo daugiau. Jeigu apsukus didesnės yra, tai nuo gazo spustelimo reikia mažiau pariebinimo, nes nu greičiau sukosi variklis, netaip jautriai jaučiasi ir šiaip viskas įvyksta greičiau žodžiu. A, o ši čia vat yra tas va būtent, kur sakiau, ne visuose kompuose būna, bet nu ne visuose turbūt lievuose nebūna. Bet reiškia, šaltam varikliui galima nustatyti, kad duotų daugiau kuro, negu kad šiltam, kai pagazuojam. Tai vat šitą faktas, kad reiks koreguoti ir nežinau, kodėl jinai dabar tokia yra plūkščia. Bet, nu, kol kas paliksim taip. Šitą dalyką darysim, kai jau irgi bus viskas jau stovės vietose, kai acceleration enrichmentas bus pilnai sutvarkytas pašilusiam varikliui, tada užkūrus šaltą galima bus koreguoti šitą lentelę. Nes dabar tai nu, faktas, kad nieko nepadarysime. Dar viena funkcija nematyta. Reiškia, būtent to pagazavimo metu degimo kampą gali padaryti, pakeisti, pankstinti, pavilinti. Čia kaip nori gali daryti. Realiai irgi nesu susidūręs, net nematė šitos funkcijos. Tiksliai nežinau, kur jos pritaikyti. Nu, tiksliau sakant, niekad neprireikė man jos, nepritrūko. Bet funkcija visai nebloga skamba. Tam tikrais atvejais turbūt. Nu va, o ši čia yra atvirkščiai, čia yra deceleration, kai atleidžiam gazą tuo metu irgi staigumas, tai paliesina mišinį, nes vėlgi jau būna per daug. Čia yra viskas ant nulių, bet žiūrėsim šitą visiškai pačioj pabaigoj dalyką jau reguliuot reikia, nes nu reiškia, kai viskas puikiai veikia, visa lentelės padaryta dėlį. Toliau einam prie purkštukų.